trumpas apdėtas dėl Contribee krabų žudiko kaupimo projekto šito. Turime šiuo metu 783 eurikus kaupę. Ir kaip visada, kas norit, galit prisidėti prie šios akcijos atrakcijos. Ko tu čia ieškai? Tai turi mustangėlį grįžusį. Apkatkiniai šitie išleidžiami, pilsim normalius. Na, aišku, irgi sucinku, kadangi čia tas senas variklis. Ką žiūrim, čia kažkodėl per karterio varžtą iškileido, nors prisukta atrodo, tai normaliai buvo tarpinį užsispaudus, bet nu žodžiu, smulkmena. Bet dar turim su dėžė dalyką, kad nuvežim tą dėžę perrinkti ir jinai kažkodėl vis tiek leidžia tepalus. Tai biškį užknisa, bet reiks susisiekti su dėdim. Toliau dar turim sudėti lambda zondom vietas, nu žodžiu, kad būtų kur zondus įsisukti ir mišinius pasižiūrėti. Kažkada ant stendo varysim, nežinau ar šiais metais, nes dar yra problemėlių su karbu arba kibirkštim arba su abiem, bet gal kibirkštim labiau, nes žodžiu, nesąmonės kartais darosi. Dirba normaliai, pradeda nedirbti, nusvairinti, ten vėl dirba. Tai bandysim ryte pakeisti, galbūt pasibandymui nuo 30 savo seną pabandysim pajungti, jeigu ten veikimas tas pats. Dar reikės sparnuotę išnešti į priekį, tai pas dėlę tekintoje važiuosim, kad reikia žodžiu padaryti adapterį, kad šitą sparnuotę aušinimą būtų kuo arčiau radiatorius ir kuo geriau patrauktų oro, nes dabar per tokį tarpą baisinį, tai tiesiog sunkiai patraukiu ir vasarą nesugeba aušintas ventiliatorius. Jeigu stovim vietoj važiuojant, viskas gerai, aišku. Taip pat keisim ir kuro filtriuką, čia matau, kad yra vat, brūdžiaus nusėdė tokio, tai žodžiu, kas buvo numatyta, nes bakas ten toks įtartinas irgi, dar reikės irgi pasižiūrėti, keičiant filtriuką, ar normaliai prasitraukia, nu, to prasme, iš bako kuros. Nes irgi klausimas, gal ten nusikišę, gali būti kažkas, nu, susijęs su tais misfairis, kartais neiškeis. Ai, dirželį dar reikia patemti, nes biškį laisvokas, taigi gazantuodant praslysto ir cipteona. Tai va, sumetėm lambda zondus į mustangėlį, padarėm tokią mini provodkę. Tiesiog naina laidai po kapotu, kad galima būtų pajungti šildymą ir zondo tuos parodymus pasijungti ant kažko tai skaityti. Tai čia žodžiu nuspręsim su savininku, ar jisai norės įsidėti kažkur kažkokias gaugės, ar tiesiog turėti laidukus, kur galima pasijungti bet kada pasižiūrėti. Tai panašu, kad nukovėm šitą mustangą su tuo nesikūrimu. Esmė, kad šitas naujas skriejikas, kuris yra pasirodo gaidiškai padarytas. Neaišku, tiksliai nežinau, kas negerai. Šito seno, kad dabar laikinai įmečiau, tai yra pankstinimas sugedęs. Ir žodžiu, norėjau pabandyti sukeisti šitą elektroninę visą dalį, bet ten yra biški kitaip, neišėina sukeisti. Tai tiesiog dabar laikinai įmetim tą seną, kuris tiesiog ten pastrigęs, nesengsto, nesivėlina, bet jis tiesiog, nu, veikia tą elektrinį dalis. O toliau, nu, tai ką reikės, jaučiu užsakyti kitą tiesiog. Tai manau, kad būtų protinga paimta, kur be kontaktų, kur yra, nu, žodžiu, ten, neatsimenu, kaip vadinasi, bet ten realiai fizinio dalyko nieko nevyksta, jokių kontaktų lietimus, ten tiesiog paduoda signalą VR sensorius ar holo, neatsimenu ten tiksliai, bet žodžiu. Jiem reikia poro laidukų daugiau gal ten pajungti juos, bet tiesiog jie tokį galima sakyti amžini, kas tai čia elektrinė dalį. Ir šiaip tiksliau veikia. Ir toliau dar reikės vežti šitą mustangelį pas dėžistus, nes tą dėžę, kur perinko, tiesiog leidžia į tapalą. Viskas veikia, bet tiesiog leidžia tapo, tai svarbiausia, kad jis dabar važiuoja. O toliau tai dar užmetim čia tą įvoriukę, vat. Ventiliatorius arčiau radiatoriaus ir geriau aušina. Čia kiek pabirbinom dabar, tai tikrai jau žymiai geriau, nes anksčiau tiesiog ta temperatūra kyla po biškį stojant vietoj, o dabar jinai taip jau kaip ir apsistojo. Tai kaip jis gerai gelbės, tai jau čia vasara bus, aišku. Ir prieš stendą ir ant stendo irgi pasižiūrėsim, ar tas karbas yra pakankamai, kuro paduoda ten tie prūkštukai, neaišku, kokie yra sudėti ne prūkštukai, o džetai ten tie. Jų ten visokių skirtingų būna, jie keičiasi. Čia tiesiog taip, kaip atėjo tas variklis kažkada anksčiau, taip ir viskas likę. O dabar velinėlis performansų yra, tai žodžiu, nieks čia neaišku, kaip veikia.
Jisai veikia, bet ten apkrovos kokie mišiniai nieks nežino. Tai už tai dabar, kai turim zondus, galėsim pasižiūrėti. Ir matysim, jeigu ten liesi mišiniai ant apkrovos, tai reiks tiesiog turbūt karbo tų džetų komplektą užsakyti ar kažką tai. Nu, žodžiu. Jo, panašu, kad pykau ant karbo be reikalo ant tiek stipriai, nes jisai kaip ir dirba dabar, taip kaip ir dirbo. O problema buvo visgi tramplioje. Kas galėjo pamanyti, kad už mūsų šeria, nežinau kaip šitas greitis, volas, didį volas šeria. Turime čia tokį 30-18 ISU, čia tiesą sakant tas variklis, kur perinkinėjom kažkada tai. Ir yra problema, nu čia dasirinko tiesiog, nes tada net neišėjau pravažiuoti su juo, nes tiesiog nebuvo surinkta mašina, išmetimo nebuvo ir panašiai. Tai smėka dabar problemėlį, kad užspaudė dugną ir traukos mažoką ir pažiūrėjau, kad mišiniai liesi būna, kai dugną užspaudė. Kažkas sukuro sistemą kaip ir. Tai visokių variantų čia, aišku, galima prisigalvoti purkštukai tokį netokį ten, sirbliukai, saukį, kuro bakai, filtras užsikišęs ir panašiai. Dabar tikrinau į bakelį, kurą tiesiog išvedžiau, pažiūrėjau, viskas ten tikrai nemažą kiekį praleidžia, tikrai turi užtekti. Ir slėgį ten sukelia, girdis ir rezervo, turi sirbliukas užpumpuoti ir nepanašu, kad būtų problema su sirbliuku. Ir dar jisai be to naujas dėtas, kiek atsimenu, ir nu jo, žiūrėjau, kad ten naujas. Viskas nuo sirbliuko iki čia ateina gerai ir iš filtro irgi išeina viskas ok. Tai nuo čia klausimas yra ir, žodžiu, kur dingsta tas kuro slėgis. Tai aišku, kuro slėgio reguliatorius reguliuoja slėgį, tai gal jisai čia ir knisa protą. Iš esmės, tai dabar aš prie jo ir apsistojau, tai reiks pabandyti pakeisti. Aišku, pradžiai išsiimsim, mes pažiūrėsim, kaip atrodo tas originalus. Gal ten gumelė kokiams gynybus ten ir dalį kuro praleidžia pro šoną. Toks vaizdas, kad jisai per daug gražina kuro. Ir kai spaudžiam dugną, jo reikia išpirkti daugiau, tiesiog nespės ir bliukas pumpuot. Nes ant laisvų kaip ir okei, staigi duodant gazų irgi slėgis sukyla, bet laikant gazą tiesiog slėgis krenta žemyn, pradeda kristi, kas neturėtų būti. Nes slėgį reguliuoja iš esmės šitas vakumas. Jeigu mes jį šis atjungiam, tai tas slėgis būna didesnis sukelęs 3 barai. Jeigu pajungiam apie 2,5, tai principe, kai atjungtas, 3 barai turi būti ir visą laiką nekintančiai. Nes niekas tada reiškia nereguliuoja. O gaunasi, kad nuspaudė dugną ir iš tų 3 barų krenta iki 2,5. Jeigu laikai atleidė, viskas grįžta, logiška, nes kuro nereikia į variklių ir, žodžiu, lupom reguliatorių ir žiūrim, kaip ten jisai atrodo. Tai va, teorija pasitvirtino. Nugnybtas žiedelis. Žodžiu, dėl to reguliatoriaus, tai nepadėjo tas gumelis keitimas. Ten matyt, kad pakankamai gerai sandarinau, bet žodžiu, neišsprendė. Nežinau, vėl grįžau prie sirbliuko, nes nežinau, kur daugiau kas gali būti. Ir čia radau, kad bairis yra tas korpusas kažkoks išsitaškęs. Dėsim tiesiog paprastą žarnelę vietoj šito dalyko, kur čia, nu, toksai tiesiog jungtis buvo originaliai padaryta, kad lengvai ištraukti ir sukišti galima būtų, sujungti ir atjungti. Bet jinai čia, nu, kadangi čia ne originalus BMW, o tiesiog analogas, ir jie nesugebėjo akivaizdžiai padaryti normaliai, tai šiaip kas svarbiausia, kad atrodo, kad tikrai pakankamai to kuro paduoda, kad ir kiek čia leidžia, tai neturėtų gal įtakoti. Tvarkum, ką randam įtartinu. Tai gavome škyvelį tą ir čia, kaip matom, išsinešęs jisai žymiai daugiau. Nu, čia uždėjom tą kitą, nežinau tiksliai, ar čia 36 škyvelis, ar E30, bet žodžiu, jisai labiau išneštas, tiesiog čia didesnis tarpas. Ir dabar eina tiesiai dirželis. Tai nors ir nebuvo kažkokių baisių garsų, bet biškį pašalinis buvo garselis. Dabar turėtų būti ledas. Dar ką bandysim padaryti dabar, tai tiesiog šitą shifterio stripelį pakeisim nuo kito BMW. Ten kažkokį turiu KM6, ten ar 9, nežinau. Bet esmė, kad jų yra ilgesnis atstumas nuo boliuko iki apačios. Kuo jis ilgesnis, tuo čia labiau šortinasi dalykas ir gaunasi short shifteris lyginant su originaliu. Tai 30, žinau, kad tikrai yra trumpas tas galiukas. Realiai visų kitų yra žymiai ilgesnis. Tai tiesiog atsinešim savo kolekciją, kažką pritaikysim. Tai klibėjimas yra kažkoks, bet čia jau reikia tiesiog viską keisti, kad jį panaikint. Bet pirmyn atgal šitą eigą, kas čia yra labai nemaža tokia jinai, tai žymiai sumažėsinai. Čia atsardim, pažiūrėkime, ar pavyks iš viršaus viską man padaryti. Ten yra fiksatorius toksai, vat, kur biškiai matosi kažkas.
jį nuimt, nuslinkt ašelį į šoną ir tada šitas centrinis upaliukas atsifiksuoja čia tiesiog su replim tom, kur žiedeliam suspausti. Pasisuka ir tada vis išsitraukia visas tas plastikas su visu šitu šifterio galiuku. Taigi apatinę atitraukutį išsikabinom. Dabar reikia tą upaliuką išimti. Tai susirandam čia va du taškus, pavyzdžiui, čia va tokie va yra. Ir čia su replytėm va įvedam. Na ir tada sukam į kažkurią pusę, neatsimenu kurią. Panašu, kad pagal laikrodžio rodiklę. Ir dabar turėtų įvykti stebuklas. Turime čia tokį E70, keitim grandinės, čia žodžiu buvo kažkas keista, tai tiksliau matosi, kad grandinės kaip ir keistos, bet šliaužiukai vis originalus palikti. Žodžiu, perikūpinis variantas ten kažkas, tai, tai tiesiog keitim grandinės, standartinės procedūros. Čia dar radom, kad dangtelis įtrūkęs, nu čia nelabai pamatysi per kamerą, bet šiek tiek yra įtrūkimas. Leido tepalą, tai dangtelis keitėsi. Ir pasitaikė žmogiška situacija, iš serijos kiša nepataiko. Tai žodžiu, čia dar keitėm greičių dėžės pagalioje ten, nes būna gan dažnai išplyšę ten tų iksų. Ir esmė, kad šitą reikėjo išsimti, nu tiksliau patogiau išsimti, kad įdedant naują pagalvę tiesiog neužgautum su plaktuku, tarkim. Ir įdedant, žodžiu, biški buvo įsipainėjęs žmogiškas klaidos faktorius. Šitas esmė, kad buvo pasuktas ne ta pusė, ar iš man ten, žodžiu, pasisuko, nu kažkaip ten. Ar šiaip gali būt, kad razdatkiai, kai šitą išimi, spiruoklės įtampa yra ir jis pasisuko. Nu, esmė, kad buvo nesižiūrėta, tiesiog prisukti varžtai ir čia įsispaudė. Ten buvo šardęs dar, jisai įsispaudė ašelį į mikroschemą. Mikroschema turbūt padarė brakšt. Žodžiu, finalė viską surinkus, tiesiog X-drive'as neveikia. Tai pasiknisom. Ir finalė reikėjo paimti šitą, žodžiu, kitą razdatkės motoriuką. Tai pririšom, viskas veikia. Gerai, kad launcho diagnostika sugeba tokius dalykus daryti. Bet jo, kainavo savaitėlę pasižaidimo, nes realiai ilgai labai nesupratom, kame replys. Švelniai sakant, nuostoliukas, bet svarbiausia, kad fixed. Lengviausia pamatyti, čia tiesiog purkštelt penetrating oilu. Ir jisai penetreitina, tai aišku, iš kitos pusės. Ir kaip matot ar nematot, čia labai tas kantukas sudrėku. Sudrėkęs kantukas šiuo atveju negerai. Galima dar su kompresorium pūstelt, bet čia konkrečiai matosi šiuo atveju, kad leidžia. Aišku, prieš pučiant tą penetrating oilą reikia išsivalyti, išsisausinti, išsiplauti viską, kad nebūtų riebalo ir nu, būtų tiesiog paprasčiau. Arba neplauti, čia palikti tepaluotą, tada čia nuplauti ir pabandyti su kompresoriumi pūstelti, tai irgi tepalas turėtų matytis kaip ištrykšta ar kažkas. Nes su plikama akim, tai čia turi konkrečiai žinot, kur žiūrėti ir kaip kokiu kampu. Įsimetėm čia golfukui naujus būgnus ir guolius, aišku, nes čia būgnuose yra kartu. Ir konusinių guolių veržimas Luko technologijom. Čia kadangi yra naujas guolis, tada reikia padaryti tokį stiprų užveržimą, galima sakyti. Tai iš esmės aš jį darau iš rankos, kiek pasuku, bet visa esmė yra, kai čia sukam tą guolį, veržiam, tai tuo metu suk ratą, kad guolis suktųsi ratu, o nestovėtų vietoje ir nepasidarytų kažkokią įspaudą pačiam guolyje, ir jeigu pasidarys įspaudą, tai tas guolis ten laikys mėnesį tik tai viskas. Kai naujai supresuotas guolis, kad jis atsistotų į vietą, tos tie abojimai tiesiog atsistotų tiksliai į vietą, nes nors ir atrodo, kad ten supresuoja jūs viską, bet dirbant, nu reiškia, guolis ten dar jie atsistoja į vietą, arba jeigu nebesupresuoja. Šiuo atveju aš net jų nedapresavau iki pat galo, nes tiesiog buvo nepatogu ir neverta buvo knistis, tai tiesiog tas depresavimas vyksta veržiant guolį. Reiškia, žodžiu, veržiam, sukam ratą ir tuo metu veržiam. Iki tol, kol su ranka nelabai jau jį paveržiu, jau nelabai išeina ten. Nereikia lipti ant to, šokinėti ant to rakto, bet smėka taip pat iš rankos. Jau nelabai išeina paveržti. Ir reiškia, jau jisai bus atsistojęs į vietą. Dabar atleidžiam. Atsipalaidavau. Priveržiam tiek, kad tiesiog raktas pats priverštų. Ir dabar žiūrim jau tą patį galutinį užveržimą, kaip padaryti. Dabar paklibinam ratą. Girdisi, kaip jisai kliba.
Tada šiek tiek paveržiam. Vėl paklibinam. Mažiau kliba. Dar šiek tiek paveržiam. Paklibinam. Dar kliba. Dar šiek tiek paveržiam. Visą laiką veržiant pasukam tą guolį ir galim dar taip prasukti, kad tiesiog atsistotų į vietą ir būtų tikslus tas žiūrėjimas. Vis dar kliba, bet jau labai nedaug. Dar šiek tiek paveržiam. Ir jau beveik nesijaučia, bet dar biški yra. Dar šiek tiek paveržiam. Kai jau labai nedaug pradeda klibėti, stengiamės kiekvieną kartą labai išklibint stipriai, kad tikrai suprastumėm ar kliba ar ne. Pavyzdžiui, dabar yra visiškai minimaliai ten, jeigu taip paimčiau, pažiūrėčiau, čia sakyčiau zaibis, bet jeigu šiek tiek jėgos įdedi, jaučiasi, kad dar vos yra laisvumų. Dar šiek tiek paveržiam. O, ir dabar viskas jau. Nėra jokio laisvumų. Tai dar, kad padaryt šiek tiek įvaržą, nes mašinai važiuojant tam posūkiu, tai daugiau didesnės jėgos būna, negu aš čia su ranka klibinu. Dar šiek tiek fukt. Ir viskas. Dabar tik tai užkaiščiuojam, kad neatsisuktų. Ir šitas jau yra paruoštas eksploatuot. Ir ant starlėto kiek išbandžiau ir ant kitų mašinų, tai kad jau nėra to bairio, kad pavažinėja ir atsileidžia, pradeda klibėti ir panašiai. Na, aišku, pradeda, bet žymiai ilgiau tvarkingiau gyvena. Jeigu, aišku, perviršim per daug, jeigu ten neklibau dar ten paviršim, nežinau, pusę ratų, tada guolis važiuojant perkais ir subyrės irgi labai greitai. Tai žodžiu, jautrus dalykas, bet šita technologija labai puikiai veikia.